Labą dieną. Savivaldybės tarybos narys Algirdas Bacevičius. 26 metai atėjo ir aš sveikinu visus Telšių rajono gyventojus, ne tik Telšių rajono gyventojus, visus Lietuvos gyventojus, visą progresyvią žmoniją. Kam tai yra šventė, sveikinu, sulaukus tų metų, daugelis nesulaukė. Ukrainoje karas vyksta, daugelis žmonių nesulaukė šių metų, žuvo, bet tie, kurie sulaukėm, turim stengtis gyventi gerai, gražiai gyventi, turtingai gyventi, sąžiningai ir dorai gyventi. Tikiuosi, kad metai bus geri. Viltis tokia yra, siekiamumas toks yra, gyvenimas turi gerėti, blogyn neturi eiti, reikia to siekti, reikia dirbti, stengtis, kurti, taupyti reikia, racionaliai naudoti visus resursus ir viskas turi eiti į priekį. Visiems. Ne tik kažkokie daliai žmonių, kaip pas mus yra, kažkam tie reikalai juda į priekį 7-myliais žingsniais, kažkas gyvena nuo algos iki algos, kukliai gyvena, nematydami jokių perspektyvų. Bet yra toks siekiamumas, kad būtų socialinis teisingumas, kad būtų viskas teisingai maksimaliai, prieš įstatymą lygus ir kad būtų visuomeniniai resursai dalijami sąžiningai, teisingai, kad nebūtų, kaip pas mus yra klanai. Pas mūsų klanai, vienas klanas gyvena gerai, kitas klanas gerai. Jeigu klanui nepriklausai, jau tada blogai yra. Bet mes stengsimės. Aš kaip viešas žmogus, mano pareiga, tai visą stebėti, vykdyti kontrolę savivaldybės tarybai, savo kompetencijos ribose. Tas ir bus daroma. Tai dariau daug metų ir toliau tai darysiu. Su metais įgaunu daugiau kompetencijų, įgijau visokių patirčių, viskas tas bus panaudota visuomenės labai, bendruomenės labai. O tie, kurie nenori gražiai gyventi, teisingai, sąžiningai ir dorai gyventi, tiems tie metai palinkėčiau, kad nebūtų tokie kaip įprasta, kad būtų įtampos metai, kad pagalvotumėt, ar verta eiti kitų kelių negu visuomenė, ar verta stengtis tik dėl siauro rato žmonių, kitų žmonių sąskaitą. Tai nemoralizuojant, nebūčiau aš, jei nemoralizuočiau. Gerbiami tautiečiai, sveikinu visus su metais naujais, nauji iššūkiai, nauji planai, kad viskas įsipildyt, kad viskas eitų gražiai, tvarkingai ir turiningai. Su šventėm.